Jau dabar kino pavasarėje galite išvysti naująjį Lukos Guadagnino filmą Queer, kuriame pagrindinį vaidmenį atlieka Danielis Craigas. Tai pakalbėkime apie šį filmą. Pagal Williamso Burroughso romaną sukurtas filmas pasakoja apie 40 įpusėjusi amerikietį, kuris gyvena Meksike ir visom įmanomom formom linksminasi. Tai yra geria alkoholį, vartoja kitokias medžiagas ir užsiima romantiniais nuotykiais. Kaip skelbia net ir filmo plakatas, tai yra meilės istorija, bet be jos čia yra labai daug kitų sluoksnių. Peržiūrėjus filmą tikrai galima atrasti ir įvairių savęs ieškojimo alegorijų, ir artimo žmogaus paieškų, ir pasaulio suvokimo, ir bandymo išgyventi, esant šiek tiek vyresniam jau besikeičiančiame pasaulyje. Ir aišku, atrasti ir pamilti save. Filme yra labai daug geros muzikos, yra daug nuogybių, sekso, įvairiausių potyrių. Potyrių tam visom prasmėm, ypatingai žinot apie tai, ką aš minėjau anksčiau, kad yra vartojamos tam tikros medžiagos. Ir ten yra nueinama iki tokio lygio, kad kartais net nejauku stebėti tai, kas vyksta ekrane. Bet viskas, aišku, susiveda į aktorių pasirodymą ir Danielis Craigas atliko fantastišką vaidmenį. Jis taip įtikinamai vaidino apsvaigusią asmenį, kad kartais tiesiog net norėjęs iššaukti į ekraną, kodėl tu tai darai, sustok. Tai yra tiesiog labai įtikinantis vaidmuo. Visom prasmėm ir kaip sulūžusio žmogaus, ir kaip savęs ieškančio žmogaus, ir net kaip ir naujus jausmus atradusio žmogaus. Žodžiu, visas pasirodymas nuo pradžios iki pabaigos buvo tiesiog nerealus. Lygiai taip pat puikiai pasirodė ir Drew Starkey, kuris atliko antro plano vaidmenį ir jisai tikrai buvo įtikinamas savo personaže, viską atliko puikiai. Nesinori per daug atskleisti detalių, tiesiog pasižiūrėkit filmą, tikrai rekomenduoju. Man taip pat patiko dar tas faktas, kad filme buvo ne tik rimtų draminių temų, bet kartu ir komiškų situacijų, kurios šiek tiek palengvino viso filmo toną. Filmas bus rodomas tik kino pavasarį, tai nepraleiskit progos pamatyti šį pasakojimą kine. Na, o jeigu jau matėt filmą, pasidalinkit nuomonę komentaruose ir nepamirškit manęs pafollowinti.